praktikos filosofija, kaip teorijos praktikavimą ir praktikos teoriją. Pastaruoju metu gyvai svarstomas klausimas, kas yra antikos filosofija, ar teorija, ar praktika. Na, tradiciškai, bet kokia filosofija natūraliai yra siejama su teoriniu mąstymu. Galų gale verta pastebėti, kad filosofijos ryšys su mąstymu į savaime brėžia jungti tarp filosofijos ir teorijos. Nes filosofijos terpė yra mąstymas, tai nėra matymas, nėra uoslė, klausa ar kokie kiti dalykai, priešingai negu dabar dažnai yra tvirtinama. Mąstymas yra filosofijos terpė ir bet koks mąstymas, na ir daugiau ar mažiau teoriškas. Ir tradiciškai susiformavo požiūris, kad filosofija tai yra, na, ne kas kita kaip teorija arba tam tikro tipo teorija arba išgryminta teorija. Ne kiekviena teorija yra filosofija, bet ryšys tarp filosofijos ir teorijos yra esminis, jis nėra redukuojamas. Taip pat brėžiant jungti tarp filosofijos ir teorijos pastebima, kad tai nėra apibrėžta teorija kaip teorinio mąstymo rezultatas. Teorija kaip konkreti, pavyzdžiui, mokslinė teorija ar kitokia teorija, kuri yra tam tikrų teiginių visuma. Galbūt teorija kaip hipotezė, kaip neįrodyta teorija, arba tam tikrų dogmatiškų teiginių visuma. Pabrėžiama, kad antikinė filosofija turi būti suvokiama procesualiai, tiesiog kaip pats žiūros judesys, nes graikiškas žodis, veiksmažodis, teaumai reiškia žiūrėti, turime žodį teatron, teatras ir žodį teorema, teorema graikiškai žvelginys, žiūrinys. Taigi pabrėžiamas ryšys tarp filosofinio mąstymo ir tokio įsižiūrėjimo į išorinę tikrovę. Taip pat verta pastebėti, kad tas procesualumas, kuris būdingas filosofiniai teorijai, ir tokiam graikiškam požiūriu į filosofijos prigimtį, filosofijos esmę. Jisai leidžia vieną vertus suvokti filosofinį mąstymą kaip skirtingą nuo mokslinio mąstymo, kita vertus neleidžia laikyti filosofinio mąstymo vien tik tai teoriją arba kad ir tam tikro apibrėžto tipo teoriją. Taigi, tai yra tradicinis požiūris į antikinę filosofiją. Tačiau prancūzų tyrinėtojas Pierre Hadot pastebėjęs, kad realiai šitas pirminis supratimas išsitrina ir daugumoje filosofijos istorijos knygų, apskritai antikinės filosofijos istorijos praktikoje įsigali požiūris, kad yra tam tikrų teorijų, kaip apibrėžtų teiginių sistemų visuma. Kai rašomos antikinės filosofijos istorijos, tai tiesiog vardinami filosofai, vardinamos jų pažiūros, tam tikros dogmos, teiginiai ir visa kita. Ir susidaro įspūdis, kad antikinė filosofija tai yra kažkoks tam tikro tipo mokslas, kažkoks dalykas, kuris neva nėra visiškai mokslinis, bet kartu ir lyg ir esama ryšio su mokslu ir tiesiog dėstoma dogmų visuma. Ir toks antikinės filosofijos pristatymas buvo labai madingas 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje. Tai, pavyzdžiui, galime Celerio sistemą prisiminti, kur Celeris tikrai rodydamas neįlinę erudiciją pateikė antikinės filosofijos vaizdą, bet labai taip nykiai, labai pedantiškai ir atrodo, kad tai yra kažkokio mokslo teiginių visuma ir aptarimas tos mokslo teiginių sistemos. Na ir Pierre Hadot daugelį savo veikalų bando pagrįsti požiūrį, kad antikinė filosofija yra praktika, tai yra dvasinės pratybos. Negalima suvokti antikinės filosofijos kaip statiškų teiginių visumos, kaip tam tikrų dogmų visumos. Na ir ši Hadot hipotezė, ji tapo labai populiari tarp šiuolaikinių antikinės filosofijos istorijos specialistų, tarp filosofų ir tapo nemaža tokia paradigminė paradigmų kaitos tašku, žymi revoliuciją antikinės filosofijos tyrimuose. Tačiau aš kaip tik dabar norėčiau paklausti ir padiskutuoti apie
abiejų požiūrių privalumus ir trūkumus tos tradicinės nuostatos, kad antikinė filosofija yra veikiau teorija negu praktika ir veikiau apibrėžtų teiginių sistema, o ne kažkas, kas dinamiškai plėtojasi, vystosi ir taip pat kito požiūrio, kad antikos filosofija yra veikiau praktika, irgi privalumus ir trūkumus ir pabandysiu pamėginti na, tarpinę poziciją. Išeities bandymą, aukso vidurio bandymą pabandysiu pateikti. Visų pirma, pastebint, kad Ado tikrai įnešė gaivaus vėjo gūsį į supratimą, kas yra antikinė filosofija, verta pastebėti, kad jo nuostata labiau tinka helenistinio laikotarpio filosofijai. Tyrinėdami ir šiaip skaitydami iki sokratinio periodo mąstytojus, tokius kaip Herakleitas, Parmenidas, Empedoklis ir kiti, mes matome, kad vis dėlto tai yra įsižiūrėjimas į pasaulį, tai veikiau yra teorija negu praktika. Platono atveju galbūt yra balansas, lygsvara tarp teorijos ir praktikos, Aristotelis veikiau yra teoretikas, nors taip pat ir praktikos teoretikas, o helenizmo laikų mąstytojai jau linksta link praktikos prioriteto pabrėžimo. Tiesiog jų sistemose filosofija iškyla veikiau kaip praktika negu kaip teorija. Na, Sokratas be abejo, aš manyčiau, kad yra veikiau praktikas negu teoretikas. Taigi, Ado teorija labiau tinka Sokratui ir helenistinio laikotarpio mąstytojai. Žodžiu, po sokratiniam laikotarpiu jo požiūris tinka ir akivaizdžiai netinka iki sokratikams, bent jau jų mąstymo branduoliu, netinka Platonui, netinka Aristoteliui ir netgi netinka vėlyvosios antikos mąstytojams, pavyzdžiui, neoplatonikams, kurių tekstuose jau labai ryškus yra teorijos sugrįžimas. Grįžta teorija ir tas helenizmo mąstytojų posūkis į praktiką pamažu yra atšaukiamas. Jis išsitrina arba tiesiog yra eksplicitiškai atšaukiamas. Taigi, Ado teorija tinka veikiau posokratiniai filosofijai. Taigi, kur čia yra tas vienos ir kitos nuostatos racionalus grūdas ir kokį reikėtų balansą surasti tarp šitų dviejų pozicijų? Visų pirma, reikia išryškinti praktikos aspektą pačioje teorijoje ir teorijos aspektą praktikoje. Ir galbūt būtų pravartu pradėti nuo Aristotelio darbuose įvesto filosofijos skirstimo į teoriją, praktiką ir poetiką. Anot Aristotelio, žmogaus intelektinis santykis su bet kuriuo objektu skleidžiasi trim būdais arba trim vektoriais. Tokių teorinių santykių, praktinių santykių ir poetinių santykių. Teorija tai būtų, na, nesuinteresuota žiūra. Tai yra grynasis mąstymas, grynoji intelektinė veikla, kuri yra atsieta nuo mąstančiojo. Mąstantysis nėra įtrauktas į mąstymo situaciją, kalbant Heideggerio žodžiais, pats Aristotelis tos analizės nepateikė, bet tiesiog mums pravartu šitą būtų apibūdinti. Praksis tai yra veikla. Be abejo, viskas, ką žmogus daro, yra veikla, tačiau galima kalbėti apie teorinę veiklą ir apie praktinę veiklą. Taigi, Aristotelio mąstymas susiformuoja įsitikinimas, kad ir filosofas gali užsiimti tam tikro tipo veikla, kuri yra filosofinė veikla ir kita vertus tai nėra grynoji teorinė veikla, tai nėra teorija. Žodžiu, praktika čia yra turima galvoje. Na ir paskutinis registras tai yra poezija, nuo poezijos darymas. Tai yra tokia veikla, kuri pasibaigia kažkokiu objektu, tam tikrų veiklos rezultatų. Tai pavyzdžiui, amatininko nužiesto puodu, poeto sukurta poema arba netgi filosofo parašytų filosofinių tekstų, tai galima kalbėti irgi apie praktiką kaip poetinę praktiką. Taigi matome, kad šitie trys registrai, jie leidžia kurti teoriją apie teoriją, teoriją apie praktiką, teoriją apie poeziją ir kita vertus, visi šitie trys registrai yra tam tikri veiklos aspektai, trys veiklos
teorinė praksė, praktinė veikla arba praktinė praksė ir, ir būtent poetinė veikla arba poetinė praksė. Teorinė praksė, praktinė praksė ir poetinė praksė. Ir, žodžiu, mes aiškiai matome praksės veiklos centriškumą, nes visą, ką žmogus veikia, tai yra veikla, tai gali būti mąstymo veikla, gali būti veikla sensu stricto, griežta arba siaurąja prasme, ir tai gali būti, na, darymo veikla. Žiūrint iš teorijos požiūrio taško, matome, kad Aristotelis bando kurti teoriją apie teoriją, teoriją apie praktiką ir teoriją apie poetiką. Ir mes galime tarp Aristotelio veikalų išskirti tris grupės, kurios, na, galėtų būti siejamos šitais trim registrais. Pavyzdžiui, metafizika arba analitikos pirmoji ir antroji, dar kai kurie traktatai yra, na, teoriniai traktatai apie teoriją. Nes pats filosofinio mąstymo judesys kaip toks, jis yra susijęs su teorija. Savaime aiškus tas dalykas, bet pats objektas gali būti arba teorinis, arba praktinis, arba poetinis. Taigi metafizikoje ir analitikose teorijos subjektas patį savo mąstymo objektą suvokia kaip teoriją. Žodžiu, kuria teoriją apie teorinės prigimties dalyką, apie teorinės srities kažkokį objektą. Tokiuose kūriniuose kaip politika, Nikomacho etika, Eudemo etika, didžioji etika ir, po, ir, ir kai kuriuose kituose, ten ateniečių politinė santvarka, tenajų politėja, tai yra pristatomas būtent teorinis požiūris į praktinės prigimties dalykus. Filosofas kaip teorijos subjektas analizuoja praktinės prigimties objektus. Ir šia kuria teorija apie praktiką. Ir ta teorija gali būti netgi apie tai, kad to plotmė teorija negali būti įmanoma tokiu griežto arba grinų pavidalu. Pavyzdžiui, Aristotelis teigia, kad negali būti griežtos teorijos apie politinės ir etinės prigimties dalykus. Tai jis tą pasako teoriniu diskursu, tai ką jis kalba apie politinės ir etinės veiklos rytis, apie jų prigimtį, tai yra teorinis diskursas, bet tai yra negatyvioji teorija, kuri kaip tik ir parodo, kad griežtos teorijos arba apie griežtos, užbaigtos teorijos negali būti. Gali būti teorija apie pirmąją filosofiją, bet negali būti teorijos apie politiką, apie etiką. Tačiau tai yra pasakoma teorinio diskurso būdu. Aristotelis teoriškai svarsto apie tai, kad šitoje srityje teorija yra negalima, arba bent jau griežta teorija nėra galima. Na ir tokie tekstai kaip poetika, retorika, tai yra tekstai, kuriuose teoriškai svarstoma apie poezijos dalykus, apie darymo dalykus, apie veiklą, kuri yra poezija. Taigi gali būti teorinis diskursas apie poezijas, apie darymą. Taigi matome, kad tiek teorija, tiek praktika, tiek poezija yra veikla, tam tikro tipo veikla ir praksės praksė yra veikla sensu stricto, bet ir teorija taip pat yra praksė. Ir taip pat visi šitie trys registrai gali būti aptariami teorinio diskurso būdu. Ir Aristotelis tai daro. Rašo traktatus, kurių vieni yra teorinis diskursas apie teoriją, kiti tekstai yra teorinis diskursas apie veiklą kaip tokią, apie praksę ir rašo traktatus, kurie yra, pristato teorinį diskursą apie darymą, apie poezijas. Na ir aiškiai matyti, kad išryškėja dialektinės sąsajos tarp teorijos ir praktikos ir akivaizdu, kad tada tas klausimas, kas yra antikos filosofija, veikiau teorija ar veikiau praktika, jis praranda aštrumą ir tampa labiau niuansuotas. Dabar kitas dalykas, į kurį norėčiau atkreipti dėmesį, tai yra pati žodžio filosofo samprata antikoje. Filosofas nebuvo suvokiamas kaip profesija. Tai nebuvo profesijos įvardymas. Ir pat žodis filosofos iš pradžių buvo būdvardis. Jis reiškia žmogų, kuris myli išmintį. Ir tą specifiką mes matome sąsajoje su kitais panašiais žodžiais. Pavyzdžiui,
filosomatos, filotimos, filargros. Filosomatos tas, kuris myli kūną, na, kuris, pavyzdžiui, mėgsta mankštintis. Filargros tas, kuris myli sidabrą, kuris mėgsta pinigus. Filotimos tas, kuris mėgsta garbę, mėgsta šlovę, tas, kuris mėgsta užimti įvairias garbingas pareigas. Taigi, filosofos kaip daiktavardis pradėjo būti vartotas gerokai vėliau. Kitaip sakant, žodis filosofos kaip būdvardis nusakė žmogaus gyvenimo būdą, o ne profesiją. Bet kurios profesijos atstovas galėjo būti įvardijamas kaip filosofas. Reiškia, tai nebuvo profesinės srities dalykas, o būtent žmogaus, na, interesų dalykas. Kiekvienas, kuris myli išmintį, galėjo pretenduoti į filosofo statusą. Ir dar pabrėžti, kad tokie autoriai kaip Empedoklis, Ksenofanas, Parmenidas tuo metu buvo laikomi tiesiog poetais. Ir poetais, kurie myli išmintį. Mes dažnai mėgstame skirti šiaip poetus, sakydami, kad Platonas išvėrė juos iš valstybės, ir skirti filosofus, kurie užsiima kito tipo veiklą, bet kažkada antikoje nebuvo griežtos skirties tarp poetų, arba karvedžių, arba politikų ir filosofų. Visi galėjo būti filosofais, jeigu jie siekė išminties. Ir labai svarbus dar dalykas yra tas, kad anot graikų šitas išminties siekis negalėjo būti patikrintas išoriškai. Žmogaus vidujybė yra privati, tai yra privati intimi sfera ir išoriškai negalima nustatyti, ar ta žmogus myli išmintį, ar jos nemyli. Mes dažnai savo puikybę pasiduodami mėgstame skirstyti žmonės į filosofus ir ne filosofus. Sakome, va štai jo mąstymas kažkoks netoks, jis nėra filosofas. Arba tarkim, jis masto dar kažkaip kitaip, arba dar jis nepriaugęs prie filosofinio registro, jis nėra filosofas. Tai reikia pasakyti, kad mes išoriško kriterijos neturime. Ar žmogus gali pridėjęs ranką prie širdies pasakyti, ar jis myli išmintį, ar nemyli. Ir jokio tokio išoriško būdo pasakyti, kad jis tikrai ne filosofas, nėra. Taigi matome, kad ši autentiška filosofijos samprata, suteikia mums galimybę nugesinti tuos ir užčiaupti tuos, kurie bando spekuliuoti filosofiją kaip tam tikra privilegijuota veiklos sritimi arba profesinė kažkokia sritimi. Taip pat šitas dalykas yra labai svarbus. Taip pat aiškiai rodo jau iki sokratikų epocha, kad teorija buvo praktikuojama. Tas jums gerai žinomas pavyzdys su Taliu, kuris vaikščiojo naktį, stebėdama žvaigždės ir įkrito į duobę. Ir iš jo pasijuokė tarnaitė trakietė, sakydama, štai išminčių žiūri žvaigždės, žiūri į dangų ir nemato, kas po jo kojomis. Taigi Talis praktikavo teoriją. Ir praktikavo ją netgi naktį, kai žmogui, kuris save gerbė, padoriam žmogui, padoriam jurgeriui yra lemta miegoti. Na, dabar kitas teorijos praktikavimo atvejais yra matomas Platono tekstuose ir ypatingai Platono laiškuose 7 laiške kalbama apie 5 pažinimo pakopas, kurios savo pobūdžiu yra teorinio santykio su pasauliu būdai. Ir kalbama apie jų pritrinimą vieno prie kito. Jie turi būti praktikuojami kartu. Reiškia, 5 teorinio santykio su pasauliu registrai turi būti nuosekliai sąmoningai derinami ir pritrinami, priderinami vienas prie kito, kad ta teorija būtų efektyvesnė. Tai ne tik, kad žmogus, užsimiršęs nesąmoningai žvelgia teoriškai į pasaulį, teoriškai jį žiūri ar apžiūri, bet jis reflektuoja savo teorinį mąstymą, taip sakytume, apercepciškai ir taip pat kryptingai, nuosekliai derina įmanomus teorinio santykio su pasauliu registrus. Na, tiesiog 5 intelektinės veiklos registrus, vartoja Platonas žodį tribė. Trinimas, pritrinimas vieno prie kito. Tai matome, kad
filosofas ne tik šiaip masto taip, kaip jie mastosi stichiškai, bet reflektuoja savo mąstymą ir tą mąstymą skleidžia 5 būdais. Praktikuoja netgi 5 teorijos tipus, 5 teorijos rūšis. Ir šita teorija, kurią pateikia Platonas 7 laiške, jie akivaizdžiai eksplicitiškai liudė, kad Platonas turi teoriją apie teoriją kaip praktikavimą, šiek tiek kalambūrų pasakant. Na, o helenizmo laikais jau egzistavo teorijos apie praktiką. Filosofai klausė apie tai, kaip mums verta gyventi, kaip mums verta konstruoti savo santykį su aplinka. Ir tuo metu jau buvo prarastas smalsumas, prarastas tas savaiminis, inherentiškas domėjimasis pasauliu. Taigi, tai, ką mes matome epikūrininkų, stoikų sistemose, tai yra teorijos apie praktinį santykį su pasauliu. Pasaulis kaip toks jau nėra įdomus, teorija griežtąja prasme jau nėra praktikuojama, tačiau jie ne tik ragina užsiimti praksę, bet ir patys kūrė teorijas apie tai, kaip reikia praktiškai gyventi. Ir išsiskiria jų nuomonės. Pavyzdžiui, epikūrininkai sako, kad į politiką nereikia veltis, žmogui pakanka draugų rato. Taigi jie turi teoriją apie filosofinį gyvenimą, kaip gyvenimą draugų ratelį. Tuo tarpu stoikai kalba apie įsivėlimą į politiką, apie politinį angažavimąsi ir turime kosmopolitizmo teoriją. Būtent praktikos teorija kaip kosmopolitizmas. Taigi dauguma teorijų apie praktiką yra sukurtos helenizmo laikais. Tačiau aš taip pat dar noriu grįžti ir prie Aristotelio, pasakyti, kad Aristotelio teorija apie fronezę irgi yra tam tikra prasme teorija apie praktiką. Aristotelis teigia, kad politinės, etinės išminties neįmanoma įgyti siauru teoriniu būdu, taip kaip matematinės ar analitinės žinios įgyjamos. Tiesiog reikia praktikos, reikia remtis precedentais. Taigi, kuria teorija apie fronezę ir ta teorija yra negatyvi. Žodžiu, negali būti teorijos apie fronezę, negalima išmokyti dorybės. Teoriškai reikia stebėti dorų žmonių elgesį, remtis precedentais. Na ir išvados būtų štai tokios, kad tas bandymas susieti Ado teoriją su ankstesnėje, galėtų naujų kampų pasižiūrėti į šiuolaikinius svarstymus apie filosofijos prigimtį, nes tie svarstymai yra nesibaigia ir vieniems filosofija tai yra etika, kitiems filosofija yra pirmoji filosofija, taigi metafizika, tai kaip Aristotelis ją apibrėžė ir aiškiai matyti, kad etikos versus metafizikos kontroversija matyti bus sprendžiama teorijos ir praktikos dialektikos kontekste. Tai aš taip pat tikiuosi parašyti ilgesnį tekstą apie tai. Dabar neturiu laiko labai eiti į detales, tai galbūt tiesiog kol kas bus tiek. Ačiū labai. Kolegos Dalius, prašau. Aš sutinku su daugeliu tavo išdėstytų argumentų, bet man atrodo vis dėlto tu per daug siekdamas va šitos opozicijos tarp jų nuostatų per daug susiaurini paties Ado. Kaip aš nesupratau, skaitydamas, gilindamasis jo tekstus, kad jam jis netmeta teorijos, neteigia, kad teorija neegzistuoja. Greičiau jam yra svarbu pabrėžti, kad visos teorijos tai yra tam tikrų praktikų nuostatos. Taip, kad teorijos visą laiką buvo kuriamos remiantis praktiką. Ir kad jų paskirtis galutinė, taip, jos yra nukreiptos vėlgi į tą praktinį, etinį filosofijos kaip gyvenimo būdo praktikavimą. Tai čia būtų, kaip ir pastaba ta, kad galbūt ir paties, paminėta tą dialektinę sąlygą, galbūt galima atrasti ją Ado darbuose, kai tuo tarpu, sakyčiau, ta tokia, nežinau, 19 amžiaus pozitivistinė mintis, kad turim lyginti
filosofų mintis, sakysim, graikų, su dabartiniais mokslo pasiekimais ir sakyti, na, nu, šitie atomistai, jie nesuprato to, ką suprato dabartiniai fizikai, vadinasi, juos turim vertinti, štai tų, tai šita pozicija būtų greičiau taip, nu, tokia siauresnė, man, kaip tu ir minėjai. Tai vat, nu, tas dialektikos momentas, man atrodo, egzistuoja. Taip, tai aš pabandysiu atsakyti, tai aš sutinku su tuo, ką Dalius sako, ir galbūt tyčia, norėdamas tą kontrastą, paryškinti, aš na, ėmiau ado poziciją, tokiu labiau kampuotu, griežtesnio pavidalo, na, bet kokiu atveju jis na, pasisakė už praktikos primatą teorijos atžvilgių ir vis tiek tas klausimas išlieka, ar teorija išsikristalizuoja iš praktikos, iš patirties apmąstymo, ar teorinis judesys eina pirmai ir jisai po to valingai kuria tą praktikos erdvę. Tiesiog sukuria praktikos sampratą ir formuoja praktinio veiksmo erdvę. Tai manau, kad tai nėra tuščias klausimas, bet žiūrint realiai, tai be abejo, tai yra klausimas apie tai, kas pirmesnis višta ar kiaušinis, be abejo, kad teorinės nuostatos gimsta iš praktikos, iš patirties, bet koks na, gyvesnis teorinis mąstymas, kaip na, visų mūsų patirtis liūdija, jisai vis tiek iš patirties gimsta. Tai taigi šitas dalykas yra akivaizdus, bet filosofas niekada nepradės mąstyti, jisai nepasirodys teatre ar gyvenime kaip mąstytojas, jeigu savo patirties jis nereflektuos ir neformuos teorinio santykio su ta patirtimi. Žodžiu, vis tiek čia yra grįžtamasis judesys. Viena vertus teorinės nuostatos gimsta iš praktikos, kita vertus ne visi žmonės praktiką suteorina arba įsijungia tą teorinę refleksiją jų atveju ir nėra to grįžtamojo ryšio. Tai manyčiau, kad Ado vis dėlto yra keistesnis, kai jis kalba apie Sokratą ir apie helenistinio laikotarpio mąstytojus, nes iki Sokratikai jie vis tiek buvo na, tiek susidomėję pasaulį, tiek smalsus ir tiek pamiršę save toje nuostaboje, kad jie dar na, ar nepriartėjo, ar nepriaugo prie tos filosofinės sampratos, kuri atsiranda su Sokratu. Tai žodžiu, jie tiesiog smalsuoliai, smalsus pasaulio tyrinėtojai, panoraminė pasaulio regėtojai, bet neturime filosofijos to pavidalų, kurį randame Sokrato, sofistų ir Platono mąstymė, jo labiau helenistinio laikotarpio ir filosofų mąstymė. Taigi, žodžiu, vis tiek ta įtampa išlieka, vis tiek klausimas, ar filosofijai yra pamatiškesnis dalykas teorija ar praktika, jis vis tiek negali būti taip lengvai nuimtas. Šiaip akivaizdu, kad čia yra grįžtamasis ryšys svarbus ir reikia kalbėti apie tai, kaip teorija maitina praktiką ir praktika ir teorija, bet vis tiek na, negali būti taip lengvai atšauktas klausimas apie tai, kas yra centrinis dalykas filosofijoje. Teorija kaip tokia, praktika kaip tokia. Vis tiek aš manau, kad išlieka tas momentas. Aš jį norėjau pasteirauti, pritardama tai tokiai formaliai prasme, tai dialektikai tarp teorijos ir praktikos, taip kaip ją įskleidė čia antikos perspektyvoje, bet man vis dėlto toks neaiškumas, galbūt patikslinimo reikalaujantis dalykas yra apskritai, kas yra ta praktika, teoriškai kalbam be abejo, nes kaip tu ją apie kitai pasakysi, kas toje praktikoje yra praktiška, kalbant apie antiką? Ar tik tai, kad reikia kažką, na, kažkokią teoriją išpildyti, atlikti, ar vis dėlto esminis dalykas, kuris formuojasi per visą antiką, yra tas vadinamasis suinteresuotumo, tas vertybinio mąstymo principas, kažkaip tas po tokia formali perspektyva, jinai tai nesiniorientuoja, jinai tarsi, ar tu čia turi žmogus atlikti kažkokį praktinę nuostatą įgyvendindamas, reiškia, kažkokį teorinį judesį ar atvirkščiai. Bet vat kaip įsikristalizuoja antikoje kažkas visiškai skirtinga nuo teorinės žiūros, ar tą perspektyvą prasminga plėtoti. Kažkada buvo tokios knygos rašomas, netgi turiu vieną labai konkrečią knygą galvoje, taip klausdama. Paskui, aišku, ten tos jau
tolesnės 19-20 amžiaus nuostatos, visom ideologijom, tai čia jau kas be ko, bet būtent antikoje ta perspektyva etnologinio mąstymo. Taip, aš manau, kad nemaža dalimi leidžia atsakyti tą klausimą, arba bent jau jį taip aiškiau užklausti, tai dėl forakulo reikalavimas, žinoti sauton ir reikalavimas suvokti žmogus savo ribas. Ir greitai suvokdami, kad žmogaus gyvenimas yra trumpas, žmogus yra trapi būtybė, jie net aiškiai pasakė, kad žmogus turi rinktis. Taip sakant, reikia skirti praktiką kaip reflektuotą praktiką nuo nereflektuotos. Kai žmogus tiesiog kažką daro ir viskas, tai nėra jam jokių problemų, ne filosofinių, niekur, tai tiesiog sukasi, kažką daro. Ir viskas kažką veikia, bet kai tu suvoki, jog tu gyveni ribotą laiką šioje žemėje, kad bet koks tavo veikimas turi būti įsisąmonintas ir kad tas veikimas turi būti projektuojamas pagal vertybinės nuostatas. Tai žodžiu, greikai suvokė, jog jie prieš kažką veikdami turi rinktis. Ir Aristotelio Nikomako etikoje netgi klausimą. Ar žmogui verčiau visą gyvenimą teoriškai mąstyti, ar teoriją derinti su, na, pavyzdžiui, su politinė veikla. Kitaip sakant, ar grinoji teorija, ar grinoji teorija su dar praktiniu elementu. Žodžiu, pats tas gyvenimo trumpumas ir būties trapumas vertė rinktis. Ir būtent praktika kaip įsisąmoninta ir praktika kaip projektuojama, planuojama iš anksto, ar netgi teoriškai planuojama iš anksto, jie kaip tik žymi tą graikiškąją sąmoningą būklę nuo iki graikiškos. Ir pačioje graikybėje, pačioje antikoje tas aksiologinis, vertybinis aspektas vis pamažu ryškėjo, einant nuo iki sokratikų link vėlesnių mąstytojų. Taigi reikia skirti tokią praktiką, kai žmogus net nesuvokia, kaip jis veikia, tiesiog kaip ir bet kuris padaras. Jis tiesiog juda, kvepuoja, kažką daro ir skirti nuo veiklo žmogaus, kuris ne tik kažką veikia, bet ir turi teoriją apie praktiką ir turi preferencijas, turi kažkokią strategiją, planą, ką jis veiks ir ką jis norėtų veikti ir taip pat negatyvę prasme, ko jis nenori veikti. Tai žodžiu, bet būtent tokia praktikos, kaip įsisąmonintos praktikos, nuostatai ir plėtojosi per antikinę filosofiją. Ir ji negalėjo atsirasti ne tik be patirties, bet ir be teorinio mąstymo. Tai Nikomako etikoje apie tai daug kalbė. Ačiū, paskutinis klausimas. Aš norėčiau paklausyti, ar nėra tai, kad šiokia tokia painiavais ir kalbant apie teoriją ir praktiką, nes viena vertus, jeigu mes kalbėtume apie teoriją ir praktiką moderniai prasme, kai teorija yra, tarkim, iš kokybintų atomų, tarpusavio sąveikų ir santykių pagalvoja, tuomet, aišku, jinai natūraliai skiriasi nuo praktikos, nuo mūsų, kaip skiriasi subjektyvusis pasaulis nuo objektyvės, nes tokia teorija pagalvoja gali būti visiškai reikšminga mūsų subjektyvios veiklos požiūrė. Bet kalbant apie antiką, ar nereikėtų apskritai mąstyti tam tikrą prasme fundamentaliau, aš pasiremsiu vieną autorį, kurio pavardės, nematau reikalų minėti, yra išėjo anapus teorijos ir praktikos skirties į ir pavadinti, ar tą bendrą vardiklį, kažkokį net ir bendrą vardiklį, o kuris bus neįtas, tai mąstymų. Ir tuomet mąstymas kaip esmės pagala, kuris yra tiek tai teorinė būtų esmės kaip esinio pagala, kuris nesu aš pats. Ir kitas dalykas kaip mąstymas, kuris yra esinio, kuris nesu aš pats teorinė pagala. Ir tuomet tas skirtumas tarp teorijos ir praktikos, iš tikrųjų nėra skirtumas tarp teorijos ir praktikos, bet tarp skirtingų, tarp nukreiptumų ir skirtingus objektus. Nes jeigu aš pagaunu medžio esmę, tai aš galiu jį palikti vien tik tai teoriškai aukti, tai aš pagaunu į esmę, tai kuo jis turi būti ir palieku jį aukti savaime, medis turi aukti savaime, tai jeigu aš pagaunu savo esmę ir tuo, kuo aš turi būti, tuomet mąstymas jau savaime turi virsti ne vien teorinį, bet praktinį, kadangi aš pats turiu tą esmę savo buvimu ir įkūnyti. Tai aš negaliu palikti savęs aukti savaime, kadangi aš pats turiu tai daryti. Taip, tai į pirmą klausimo dalį aš taip atsakysiu. Aš jau apie tai kalbėjau, kad teorija kaip rezultatą teorinio mąstymo, teorinės žiūros reikia skirti nuo teorijos kaip proceso. Nes ta antroji, žodžiu, teorija reikšmė ir atsirado, darant skirti, padarius skirti tarp teorijos kaip proceso
ir teorijos kaip rezultato. Kai mes kalbame, pavyzdžiui, apie reaktyvumo teoriją, apie kvantinę teoriją, apie evoliucijos teoriją, tai kalbame apie kažkokio mąstymo rezultatą, kuris išskleidžiamas tam tikrais teiginiais. Tai žodžiu, aš apie tai, kai kalbėjau, tiesiog pačio pranešimo pabaigoje, tiesiog reikėjo tai atkreipti dėmesį. Dabar dėl klausimo antros dalies, tai galima štai ką pasakyti. Čia būtų, na, tarsi bandymas save pakelti už plaukų, save patį pakelti, nes jeigu tu, na, bandai išeiti anapus teorijos ir praktikos, tai tu tą išėjimą padarai vieną vertus, kurdamas teoriją apie tai, kaip galima išeiti, ir kitą vertus tą išėjimą tu, na, pateiki praktiškai. Žodžiu, vis tiek čia yra, na, tiek fundamentalios kategorijos, tiek, na, tokios pamatinės sąvokos, kad labai, labai lengvai jų įveikti neįmanoma. Tai tiesiog tai yra mūsų horizontas, patirties horizontas. Mąstymas ir veikimas yra tiek fundamentalūs, kad labai naivu manyti, kad tu gali daryti kažką, kas bus anapus darymo ir mąstyti apie tai, kas bus anapus mąstymo. Tai aišku, tu gali integruoti vieną ir kitą į kažką, bet vis tiek tu apie tai kursi teoriją. Ir kartu tą praktiškai visuos. Tai žodžiu, čia būtų, na, bandymas save pakelti iš plaukų, jo. Aš tik gal pasakysiu, tai labai trumpai, kad jūs dabar padarė skirti tarp veikimo ir mąstymo, o aš kalbėjau apie kristinį, skirti tarp veikimo ir teorijos, o mąstymo laikiau fundamentalesnių už tą. Aš tik norėjau patiksinti. Tai be abejo, mąstymas gali būti, na, kaip siekiamybė ir neobjektinės, kaip Heidegeris sakytų, bet vis tiek, jeigu mes nesame taip labai šališki, išrausdami prarąją tarp teorijos ir mąstymo, na, tai mes turime pripažinti, kad mąstymas, jeigu jis yra tikrai mąstymas, o ne tik čia galvojimas ar galvos opėjimas, tai jis tam tikra prasme yra teorija. Jeigu jis yra samoningas, jeigu yra tik tai kažkokia meditacinė būsena, kažkokia būsena pagiriojimosi metu, sakykime, arba pabundant iš miego, tai galbūt yra kažkoks galvojimas, galvos opėjimas, bet tai nėra mąstymas. Ir kai tik tas tikras mąstymas įsijungia, tai teorinis registras į savaime įsijungia, nes čia susiję dalykai. Ačiū, Naglį. Ačiū labai. Dabar padarom trumpą 10 minučių pertrauką ir ketvirtą pradėsim paskutinius.